čia važiuojam. Naktim. Laukais, bekim. Kažkokiam bekelėm, jo. Lapų prikritę. Jėzus, jėzus. Tai ne, kad šiltai supranti. Lovai gulėt. Nu, lovai gulėt. Ne, reikia kartai belsti, sversti mūsų vietą. Pažiūrėk. Kas čia vyksta, Mariu? Nurenkti valtį. A, tai žvejosim šiandien? Žvejosim. Vietos neišduosi turbūt, ne? Išduosim. Po to, kaip prašvis. Vis. Kažkas namie sėdi, kažkas ant pečių šildos, o mes, va. Oras geras, šiltas. Ne, oras smagus iš tikrųjų. Žiūrėsim. Dabar reikia susiruošti, sakom, staliuką. Susiruošim, susiruošim. Gal anksčiau dar tamsiai, kad susiruošim, kad išplauktum tik švintą. Čia, kaip sakoma, ant rytinio kliovo. Nu, šiandien visą dieną, praeitą kartą, balo X, buvom čia tokioj. Prudelin tokia nedidelin. Taip pabuvom, visą smagiai. Stalas, kad būtent stalo svarbu ko padėti. Dėsim jūs. Bent aš visada guminukus, tai tikrai padėtų. Prie guminukų irgi tu nors. Prie guminukų, gal vakar. Geras, tai stalas smagus. Tikrai patogus. Patai kokie ir kam. Ramarino parduotuvėje pirkau jau čia. Vai, 2 metai atgal gal, bet va. Labai jis gerai laikė. Tikrai gerai. Įdėdama saliukų toliau. Va, turėsim inkariuką. Žvaigždutę reikėtų taikyti. Užsisegam. Ir jau niekur nepabėgs. Viskas. Didelis inkariukas. Vėjo didelio nežadėjo. Nu, mes daugiau gal... Vilkiausim. Daugiau vilkiausim, bet sustosim, pamėtysim. Raizė. Neėmėjau jau to jau. Labai sunkau šį 3 kg. Fainu dar. Nenori paleisti. Irgi reiks pakeisti. Pakeisti šituos. Šiaip. Tuos perku pečius pigiausius. Išduosim paslapti, tikrai nebrangiausius. Norfai kainuoja su akcija 3,99 € būna komplekte 2. 2 metus atlaiko. Paskui surūdį. Aš realiai net ne. Šiaip nesivarginu nei čia tepti, nei pertepti. Sudedu į šiukšlinę ir ir naujus. Nu, tai ką tokia kaina, tai tikrai per 2 metus 6 centai gaunasi kitą. Va, turėsim. Bus draugui. Arba tai. Užrakintas. Tik laikiklių yra, tai reikia išnaudoti. Ir tą vieną paėdau. O, turime antrą. Dėjom draugui. Ir savo reikia, nu tai kaip ne. Va. O aš visą savo pusį. Va, žiūrėk, įsitato. Jau arbatos spaudelį. Ar ten ne arbatos, ar alaus kokio, jau patys sugalvosit. Arbatos. Mes tai šiandien arbatos.
Žvejyba reikalas rimtas. Šiaip labai faina, nes gali nešiot bet kur. Pas metų laikyti, čia aš visur prisidėjęs. Kas žiūrėjo mūsų praeitų metų ir užpraeitų, kada aš šitą valtį ruošiau FVS dirbtuvėlės, tai jeigu įdomu, kad aš jūs susidėjęs, tikrai rasit mūsų puslapį. Pasižiūrėkit ir staliuką, va, kaip dėjau. Šitą stalą aš pasidariau, galiu čia užsidėt, galiu ten uždėt. Nu, daug čia. Daug vietų visokių galima užsidėt. Ir va šitas pūdelis labai galima ten nunešti, ten. Ta laikiklį kaip liuoti irgi rasit. Čia labai paprasta, dvi pusės juostos, jisai čia lipdosi. Labai faini dalykai. Dabar ką, pabaikim. Sorry, pliu. Koja išėmė. Koja išėmė, variklio koja. Amortizatorius, kad nelaužyt, transo. Jo. Vantelė antri metai treti, transas. Good babut. Lauž. Smagiausias ginklas. Su šitą meskirą baidysim žuvis. Ant vienos fluoro karboną pririšau. Nukas. Va. 0.64. Toks nėra iš planų, ant kitos dėsiu. Tiesiog pavadį. Ušivaka. Matysim, ar čia ušivaka. Gal nenukas. Žiūrėsim. Japonas kažkoks yra. Valas toras. Va ir prašvito. Atrodo tamsu buvo. Reišu aš va taip. 76 kartus. Mažiausiai. Nu, 7 mažiausiai. Arba 10. Mažiausiai. Ir atgal. O, tokia. Kilpa gaunasi. Aš traukiam. Labas rytas. Laimė žuklės kanalas Fishing with Style. Į žuklę atsivežėm silkės naminio darymo. Čia iš tikrųjų yra lydeka. Buvo lydeka. Dėk čia va. O čia. Kai gaunasi, irgi duosim paragauti, kas gavot. Ale, gerai gavos. Gerai, iš tau sakau. Galėsim receptą pasakyti. Žiūrėsiu, kaip silkė. Mhm. Vakar žmona paragavo, sako, ką tu ten pridarėjai. Paragavo, tai tokio visos laikutį suvalgė. Šiaip labai geras receptas ir net gyvenime nepasakytum, kad jis tik ką, ne? Tau sakau. O mes čia visiems dėsniam nusižengiam, žuvies atsivežėm. Bet skanu. Tai ką skanaus valgantiems, biškį užkasim ir pradėsim žuklę. Nu va, gražiai atrodo. Frapai, naujos gumos Lietuvoje. Pažiūrim, kaip jinai vandenį. Gerai eina. Gerai. Nu, o, puh. Velkiaujam. Ar ką privelkiausim bus matyt, kol kas tai labai gerai sekasi. Turbūt dėl to silkės, kur nusipirkau. Kur pasidarėmės. Na, šiaip gerų vietų žiauriai gražu. Jau matos laužai kūrenti, čia viskas daryta. Susidėsim taškų biškį, pasidarysim namų darbų. O dabar plaukiam. Pabandysiu.
Marius turi firmą. Va, žiūrim, kažkur duodasi. Ne jo, ne. Kyla. Po baltymai. Nepaliko po baltymai. Būk, gimė. Va, ir va. Jebit palvytė, va, matai? Šitą spalvytę atrado, duo iš papasakosi. Papasakosi, kas atrado? Atrado šitą spalvytę virgis. Jam nukando, va, parodysim. Va. Ne, jam nukando, jo guminukui nukando. Va, ką tik nukando, vadėk, aš uždėjau ir vieną turėjau, ir dabar antrų metimų, bam, ir yra. Nu, smagu atsidarėm. O šitie guminukai, čia tokie labai seniai užsibuvę, iškęs, išlaki tekalą, iš tikrųjų, džikitas. Faina gum. Va. Nežu. Irgi. Ką pasidarysim gal nukandu? Mano nukando. Žiūrėk, gražiai lūpa. 7 gramai, žiūrėkit, fluorkarbonas. Spalvytė gal ir atrasta. Dabar, sako, vadinasi, išgelbėk draugą, reiks surasti tokių pačių. O jau tikrai žinau, kad kažkur yra, bet nedaug. Turim keletą guminukų, va parodysim. Keletą prapočių. Keletą maištų. Va, nusipirkom vaštų naujienų visokių įdomių. Bet kol kas. O, žiūrėk, tau pasisekė. Yra. Žiūrėk, atradau. Paslednį. Tai jai nukastai, žinok. Prašau, bus gerai. Bandom. Gaudom. Jo, čia skau užmirštas gal bendas, tikrai nieks nežinot, bet Simonas iš mūsų irgi atrinko praeitą kartą, tai jis sakė, tiek lydekų prikalė, tai aš specialiai nusipirkau. Nu, matosi gal turbūt, kad veikia. Veikia, gaudome toliau. Na va, 12 valanda, pietai, kol kas ką, sekasi nelabai, kaip, vieną pagavom, vieną buvom įkirtę traukiam, ir 4 dar nukando guminukam uodegas. Tai taip gaunasi, kad kimba, bet labai jau vangi ir nenori, nes tą, kur pagavom, irgi užnupytės galą. Tai jo. Mailiaus randam, visko randam, mėtom. Grožimės gamta, pažiūrėk, kaip gražus. Nu va, žvejams vietelė, va, daryta, padaryta, pavėsinė. Jo, jau čia sėdėjo. Čia rimta vieta. Kas gal atpažins savo vietą, nes matosi, kad čia dažnai žvejojama. Pavėsinę padaryti. O, va, čia mailiaus biški yra šiek tiek. Ai, nu tai va ir laikas, žiūrėk. Va ir, matai, ir žuvytė jau yra. Tai va, o visą mūsų žvejybą pamėtom. Paplaugiam, pamėtom, pavirkiaujam, vėl pamėtom, tai mes atsipalaidavėm. Šiaip oras nuostabus, antroje žvejybų išėlės oras nuostabus, o su žuvim ne kažką. Aš tai tikiuosi dar. Ne, aš tai galvoju, šiandien būsim tikrai iki vakaro. Nebent tavo silkė čia viskas sugadina. Nu, pasirodo, kad ne, nes žvejybui. Nu, bendru, jo, sulaužėm mitą. Sulaužėm mitą, kad galite imti žuvį į žvejybą. Kuo daugiau, tuo geriau. Ir tada pagausite iki pietų vieną žuvį. Ne, šiaip nieko blogo nuo to neatsitiko. Va, parodi, kiek masalų prikeikėm. Kiek mes čia viską būdėjom. Ir guma, ir metalas, ir dar kitokia guma, ir visokie vobleriai, šmobleriai. Neapgauti ir tu dary, ką nori. Aš jau dabar blizgiau, užsidėjau metalą, sakau, gal metalo.
Ir radom vietą, kur tikrai daug rodė, daug žuvies geros, didelės ir... Nuomi, nieko dar ne vakaras. Ežeras čia didelis, nuvarysim į vieną kokį dar galą, į kitą. Kokias įlankas patiktinsim. Dabar plaukiam vieną pusę, o stengsimės grįžti kitą. Ir tas perspektyvės vietas, jeigu bus kėdėmų, tai grįždami vėl tikrinsim. Tai va, plaukiam toliau. Nu, mailiaus pažiūrėt. Būreiks, būreiks. Štai ir da plaukiam Tupingių tiltą. Ir iš visų pusių pilna žvejų. Yra tiltų, ar po tiltų, bet tik neužkabint kokio. Žvejo. Nu. Kebros daug. Nu, atplaukiam prie Dubingių tilto, dabar kad plūdės neužkabint, kad kieno. Čia valas eina, tai? Jo, jo. Tau reikia vatelį? Lysime čia. Žiūrėk, prasideda žuvies, žiūrėk po tiltu. Stebėk. Matės tiek žuvies, pažiūrėkit. Čia yra vadinas Dubingių tiltas. Na, iškilus ne visą. O kiek žuvų, ne? Kosmosas. Ir štai, po kiek čia laiko? Po 150 metimų. Po 150. Čia po labai daug valandų. Labai po daug valandų. Ir spėkit, kokiai susidėjo guminuką, bet bairis. Čia mes viską metėm, žvengėm. Ir vis tiek ant to, žiūrėk. Ai, palavla. Įžiaunas įlindo, kad uodegos nesuėstų, nes neturėsim. Penktos. Neturėsi man ko žuvauti. Eina savo, čia reikia... Vo. Ir vis tiek ant to gubinuko. Tai kas jau myra? Nu tai... Dukta man. Net kabliuosi? Esu spaudus labai. Dabar jums reikia žodikliaus, taip? Čia mes kažkur turim va šitoj dėžiai. Visokių pričindalų. Tie pričindalai vadinasi. Tuoj parodysim. Va. Žirkliukai, žodiklis. Va, prašau. Dar reiktų jų ne replensų. Va, virgis. Pavarė. Rimtas žvejys. Pagavai, paleisk. Pabučiavai. Pabučiuok. Važiauk didesnė. Nu dabar turbūt vakarinis prasdėjo, jie. Pažiūrėk, užuoras. Aš supranti, ant besileidžiančios, tik užmedžiau. Pradėsiu. Ant besileidžiančios, kas ten? Tik pats, ne? Tai rimta. Nu mes gdavą žiūrėsim. Į tą patį taškelį. Prie krūmo jinai savo gyveno ir dabar kilo. Reikėt, kad didesnė jau būtų. Paskui dviejų kilų. Trys nėra. Ne, eina. Nėra. Žvakytė kokią darė. Žvakytė. Va, sukrė reikėdė, sukrė. Prašom. Ne, aš paimsiu gal. Prašom. Aš paimsiu taip. Taip. Nereikia sutraskyti žuvytės. O, sukrė. Tik uždėjus sukrė, panašu, kad reiks visiems dėti sukrės. Vakarinis prasidėjo. Vakarinis. Jei, valiu. Nedidelės žuvelės, bet malonės. Jei, nedaryk. Opa. Nu va. Rami.
Nu va, visai įdomus vakarėlis prasidėjo. Tu va, prasidėjo gerai. Žiūrėk, cukrės. 10 minučių, 2. Nu, ant cukrių. Tai yra nedidukės, bet nu... Teik, tai smagu, tai svarbu, kembagai, tai čia tam ir dėlą. Kankinam. Mama, pakviesk, mama. Nu ką? Gut, smagiai, žvejba. Nu ką, pabuvo milankėliai. Tai nieko ant mėpsų. Kibimai beveik 7 gal kibimai. Ir 3 pagavo virkščių. Kitai pavarė. Pavarė vyros, tai reikalas. Man tik įbimai. Bet nepakirtau. Nebevok, pakirs. Dabar varom į rytinę vietą. Žiūrėsim, kaip ten mums seksis. Rodė didelę žuvį. Jo, ten ryte buvo didelių žuvų išėjęs į duobę, sako, man vakaro gal tikėkimės bus išėję į seklių. Pabandysim dar ant greičio, nes turim laiko jau 5 valandas. Paplaukti iš tikrųjų apie 6 km dabar reikės. Reiks pakaitinti. Tiek, tiek. Dirbama gražiai. Vakarinė vietelė, sakom, gal dar pagalbės. Vau. Miliolė vakare. Miliolė. O ir vakarinė točkė pasirodo. Bet cukrė. Va. O mes visą dieną... Va. Aš atradau tą sukrę, aš atradau gumos spalvą, tada atradau sukrę. Iš tikrųjų, virgelis viskas, sakiau, į varžybas, tik su juo. Turi nuojautą, ne? Turi, jis į chvatkę ir nėra čia kažką šnekėt. Visai nieko. Gera. Ir va, pažiūrėkit ir sukriukė. Vieną žodžią, kad dirba salotą, tai faktas. Mes visą dieną su salota. Kiek pagavom, kiek įdimų buvo, viskas su salota. Viskas su salota, tik. Nežiai. Sako, irgi šiai gal tu įvakaujas, kur iš tikrųjų yra. Ne, dar netikė. Nieko, sai. O ką, vakarinė točkė. Ir veikia. Ne, nekur. Ai, nu jei. Šūdas. Man atrodo, kad buvo lydykėla. Buvo, nu tai matėjai, kad jau buvo. Na nieka, būna ir šitaip. Varam, dar nepasduodam dar. Da, iki kol saulė nusileis, dar liko gerą valandą. Bandam toliau. Na va, vakaras tikrai daro savo. Dar viena niliulytė krantė. Niliulytė. Ar ši? Ši, tik į galą. Žinai, prie netuoli valtis, kad ir maža, bet labai stipri. Va. Saka, kaip prie bonkė švepsas, taip asvėjoj mepsas. Gerai. Dar gaudom, gal didesnį pagaudom. Gaudom, nes nu, dar vakarinis dar gali tikrai iššauti. Nes... Čia reiks replių, aišku. Gražiai išimti. Palauk, ar čia greitai iškraštyti. Kad ir maža, bet nesinori kišti jai į nasras. Va? Auk didutė, kaip sako, va, pakviesti ten ką nors. Tai jau pikta, tai pikta įsi. Liuks. Parodyk savo mepsiuką. Va. Ką atradom?
Ir kas mums labai patiko, ypač į vakarą. Mažiukas neapsiutė. Davė kibimų. Aš su juo pagavau, palauk, 3 ar 2. 3 gal? 2. Tris. Ir tu? Aš 3 ir tu 2. Jo. Ir plus kibimų, kiek buvo nerealizuotų. Dar buvo kliau. Tai vat ką radom. Bet buvo dar ir ant kitos biškis spalvos, bet kažkaip... Bet pagrindė žalia šita kažkaip dirba. Na tai grinai. Ir šitas, ir gumbinukas žalias, viskas. Ką norėjom principą, ta prasme, kaip žvejojom, tai praplaukėm šiandien nuvadinamos Asvejoj žvejojom, kaip žinot, ir nuvadinamos Alkos. Ir toks kaimelis Alka. Tai nuo Alkos praplaukėm iki pačio galo link Dubingių tiltas, pro Dubingių tiltą ir iki pačio galo Asvejos. Tai pačiam gale kibimai buvo ir va čia per vidurį. O visur kažkaip labai sudėtingai. Tai va, o principas ką išmau? Kol plaukėm, tai pavelkiavom, o taip tai va, atplaukėm į įlanką. Labai greitai paprastai daro. Ir va, vienas metimas, antras, trečias, ketvirtas, tai vėduoklės principų. Po 10 metimų metam, ne ir toliau, ne ir toliau. Visas principas. Kylį sojam į 5-6 metrus metam į krantą, taip kimba, kitaip nekimba. O kiek bandėm velkiau, šiaip žuvis 12 metrų, 16 netgi. Ir matosi tikrai didelių žuvų, bet... Ai vieną kibimą turėjom ant voblerio, bet teisingai, kiliai. Bet neužkybam. Ir kiba. Nu kol kas dar biškį dar pabandysim, tą ką tu gausim. Na ką, žiūrovai. Paskutiniai metimai, kaip sakoma, pradėjom su tamsa, reikia ir pabaigti su tamsa. O, ir rezumė kokia, varykit žvaut. Ne, iš tikrųjų smagiai pabuvom, tikrai faina pažvejoti, viskas liuks. Dabar nežinau, ar į Asvėją dar kartą varysim, nežinau, nebent į kitą gal galą, bet... Nu, vat dabar jau kažkiek atsirinkom, vienoj vietoj sukybo, kitoj vietoj sukybo, kitą kartą. Būtų jau lengviau, aišku. Visai viską darytumėm kitaip. Bet viskas gerai. Kažkiek pagavom. Kibimai smagus. Viskas fainai. Tai va, o dabar plauksim į krantą ir sakau jau mate, prenumeruokit kanalą. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki sekančių susitikimų.